Svarbiausia naujiena paskelbti. Mes skaitysim vieną laišką ir taip mes su savo žmona Dalia ginčijomis, kuriam reikia skaityti. Ar man, ar jai. Ar man, ar jai. Bet nusprendėm, kad Dalia vardas yra labai gražus, todėl Dalia ir skaitys. Tai kaip jau supratote, šis laiškas ką tik atkeliavo į Kauno Žalgirio areną. Ir šis laiškas yra jos ekscelencijos Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės laiškas. Jums keliai. Gerbiami šeimų šventės dalyviai, nuoširdžiai sveikinu jūs susirinkusi šeimų šventę 3D. Dovana, teikingumas, džiaugsmas. Tai yra gerumo, vilties ir bendrystės kupina šventė. 2014 įprasmina tik kaip šeimos metus. Šeima – kiekvienos valstybės ir jos visuomenės pagrindas. Joje bręsta pamatinės žmogaus vertybės, saugumo jausmas, prasmė gyventi ir kurti. Motinystė ir tėvystė yra svarbiausiai kiekvieno žmogaus pareiga ir rūpestis. Nemažiau svarbu išmokyti jaunimą gerbti ir globoti senelius. Tikiu, kad ši šventė sustiprins mūsų šeimas, paskatins dar didesnį norą dalintis dėmesį ir meilę, įkvėps drąsos būti kartu net pačiomis sunkiausiomis gyvenimo akimirkomis. Tegu mūsų visų šeimos susijungia į vieną darnią šeimą – Lietuvą. Būkite sveiki ir laimingi. Dalia Grybauskaitė, Lietuvos Respublikos prezidentė. Kągi, dar ne viskas, dar mes turim daug siurprizų ir dabar dar vienas siurprizas į Kauną, į Kauno Žalgirio areną visų pasveikinti atvyko Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius su savo žmona Janina. Sutikite. Labas vakaras. Labas vakaras, jūsų eminencija, kardinolė, ekscelencijos arkiviskupai, viskupai, mielosios šeimos, gerbiamas Kauno miesto merė, kolegos Seimo nariai. Nuoširdžiai sveikinu jūs visus tarptautinės šeimos dienos proga. Šeima yra mūsų visuomenės ir valstybės pagrindas. Šis konstitucinis principas man asmeniškai yra labai svarbus. Šeima yra pašaukimas. Tai pašaukimas auklėti savo vaikus, dorai žmonėmis ir atsakingais piliečiais. Pašaukimas gerbti savo tėvus ir puoselėti mūsų tautos paveldą. Mielosios šeimos, šio šventės proga norėčiau padėkoti už jūsų meilę ir pagarbą, pasiaukojimą ir ištvermę už tai, kad auginate ir ugdote jaunąją Lietuvą. Ačiū, kad esate. Linkiu, kad visuomet išliktumėte drąsus ir tvirti, darbštus ir kūrybingi. Ir kad šventųjų raštų žodžiai tariant, jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Su šiandien, mylėjai. Ačiū Jums už gražius žodžius. Ačiū. Ko gero, mes dabar tikrai labai daug aplodismentų sulauksime, nes lips į sceną dar labai vienas geras, žinomas žmogus. Taigi, mylėjai, sutikite šio šventės globėją Kauno miesto savivaldybės merą Andrių Kupčinską su žmona Jurgita ir savo vaikais Gertrūda ir Jokūbo. Labai gražu, kad čia atvykote su savo visa šeima. Labas vakaras jūsų ekscelencija, gerbiami ganytojai, gerbiamas ministrė pirmininkė, visi aukštieji valstybės pareigūnai, politikai, mielos šeimos ir jaunieji kauniečiai bei Lietuvos piliečiai. Noriu visus pasveikinti pirmiausia su Lietuvos šeimų diena ir su vakarykšte Žalgirio pergale.
išties esame tikrai viena šeima. Lietuvos bažnyčia paskelbė, kad šie metai yra šeimų metai. Kauno miesto taryba paskelbė, kad šie metai yra bendruomenių metai. Bet visa tai yra susiję. Be šeimos nebus stiprios bendruomenės. Be stiprios bendruomenės nebus stiprios valstybės. Jeigu iš kartos į kartą nebus perduodamos tradicijos ir papročiai, tai mūsų valstybės pamatai tikrai bus iškrypę. Bet dėka jūsų, dėka stiprių šeimų, darnių šeimų, dėka bendruomenių ir mūsų valstybės politikų, pareigūnų, kurie atsakingai žiūri į valstybės ateitį, mūsų valstybė išlieka stipri ir tikrai jokie agresoriai neįveiks jos. Ačiū jums visiems, didelės meilės, džiaugsmo. Džiaugiamės, dalinkimės, kokią turime geriausiai. Gal kartais pasitaiko nesklandumų šeimose, nesutarimų, bet kaip ir gerbiama Neringa sakė, kur kokioj šeimoj nebūna ugnies ar dūmų. Svarbiausia, kad mokėtume atleisti ir mylėtume vieni kitus. Gražios šventės. Ačiū. Žiūriu, jau vaikučiai šėlsta ir jau visi vaikučiai nori šokti. Ar tai? Vaikai negirdžiu, jūs ar nori šokti? Telebimam! Šokam ir dainuojam! Nieko čia nebus su tai šokiais ir tom dainom. Nes dabar turiu visiems pranešti, kad pats skambės pati negražiausia Telebimam daina. Mes turim problemą. Ai tiesa, pats geriausias ir mažiausias Telebimam dainininkas Kristupas Paplokit labai mėgsta. Nu, toks yra. Tai va, vaikas geras, gražus, protingas, o daina siaubinga, nes daina apie patį baisiausią padarą ant Lietuvos, apie vorą. Greit pagalkit rankytę, kas bijo vorų. Ojoj, leidžiam. Klausyk, tiečiai čia neturėjo kelt rankas, tiečiai negali bijo tvarų, jie turi būti išvaduotojai ir visada stipriausi. Ai, šiaip, liepiau pakelti ir pakėlė, supratau, gerai, tai nieko tokio tada. Žmogeliukų šiandienai daugiau ir mes šitų baisenybių daugiau nebijosim, to labiau, kad dainelė, na, nėra jau tokia ir negraži. Taigi,